Palauk. Šitą žinau, tai žinai šitą? Šitą žinai? Padaryk tai, Franka. Žinai šitą? Vaš. Man tai. O šitą žinai? Padaryk tai, Franka. Žinau. Žinai? Nu. Taip, palauk, taip. Dabar tu turi žiūrėti. Praskės ranką savo. Tai praskės? Ne, ne, praskės delną. Va, žiūrėk, putelną. Ne, ne, šitą žinai. Visai faina. Visai faina. Žmogus putę pamatęs, kad laimingas. Tu paleidęs pamatę? Gerai. Pradžia pati ta. Labą dieną, labas vakaras, labas rytas, nežinau, kada žiūrit. Su jumis vėl. Ne, Road Brothers. Marienas ir Ir Mantienas. Turime 7-ąjį podcastą. Šiandien turim daug ką pašnekėti. Atrodo, laiko praėjo ne tiek ir daug nuo 6-ojo podcasto. Geras. Bet nuveikėm va tiek. Tai matėt kažką pas mūsų storiuose, matėt laidas, tai viską aptarsim galbūt ir plačiau, ką mes nuveikėm per šitą laikotarpę, ne? Ką nuveikėm? Nuveikėm greičiausiai, jeigu einant iš eilės, buvom Varšuvoj, kaip ir žadėjom 6-am podcast'e, kad važiuosim į motociklų parodą, tai buvom tenai. Pirmų kartų kelionė, ne? Tai buvom pirmą kartą motociklų parodoj, pirmą kartą turėjom medijos akreditaciją kaip Road Brothers TV. Nu, ta akreditacija sutaupėm 100, kiek gavosi? 6 žmonės po 20 euriukų, 120 euriukų. Prašau, 120 euriukų Lenkijoje jau gali ir apsipirkti. Arba... Ta ir padarėm. Pavakarėliaut, skalėjai. Pavakarėliaut. Ta ir irgi padarėm, ar ne? Ta irgi padarėm. O jeigu grįžtant prie parodos, kokį tau įspūdį galutinai paliko? Biški šiek tiek apkalbėjom. Man įspūdį, didžiausią įspūdį tai paliko kelionė. Į priekį turėjom tikrai žiauriai fainą kelionę, nes ši kelionė buvo pirmoji, kai važiavom visi šešiese į... Vienoj mašinai, į užusienį. Jo. Kai varom su mocais, tai negali pasibendrauti, kai vakare susėdė. O čia kitaip, tik bendrauti, realiai 5 valandos, šešiese savo šaiką ir... Neprailgo. Žiauriai neprailgo ir žiauriai buvo turbūt vienas geriausių mano kažkoks tais išvažiavimo, kur atrodo tas laikas sprogo, tos 5 valandos, kai 2 valandos. Kalbos turėjom apie viską ir apie bet ką. Ir buvo žiauriai smagu. Dėdė Aleksyro degalinė. Išvažiavom gyrite, baisiai anksti, 5 valandą startavom, jo, 5 valandą išvažiavom, nes 10 valandą jau turėjom būti tenais, tai, bet jo, žiauriai buvo smagi pirma kelionės dalis, o grįžtant į parodą... Šiaip ta kelionė viską kompensuoja, nes tu dėl jos ir dar keliautum. Žinoma. Bet jeigu kalbant apie parodą, ką žinau, tokį, žinai, dėl ko dviprasmiškai, nes šiaip man patiko, pamatėm daug dalykų, pakalbinom įdomių žmonių, pamatėm, kas tom mocų pamatėm, ką ir kalbėjom, buvo tikslas pamatyti Harley Davidson 120 metinio anniversary. Tai pamatėm patį brangiausią modelį, kuris 62 tūkstančius kainuoja. Aurų. Europietiškų pinigų, tai kiek būtų lytų 350. O, jė, tau, Marija. Jo, tai ne tik, kad pamatėm, Mantas ir pasėdėjo ir pakalbinom vieną iš ištekėjų. Tai kas buvo įdomi, aš buvau giliai įstikinęs, kai mes įkalbinom, mes nežinojom, kas jis toks. Bet jis buvo grinas amerikietis, stilius, kalba. Bet jisai buvo lenkas. Ir aš, kai montavau laidą, aš pradėjau ieškoti, kas jis toks. Ir aš atknisau, ir jisai lenkas, Marcinas. Bet nors kaip angliškai šneka. Bet pats stilius jo viskas, apranga, ta kalbėjimo natūra. Apie tą patį motociklą atrodo, jis vat grinas amerikonas, vat čia yra jo kūrinys, atrodo šneka su tokia vis tiek, hands nu, apply. Jo, hands apply, čia CVO, čia one of the best choice ir taip toliau. Beje, čia užuomina yra, šiandien turėsim svečią ir vat su to yra susijęs. Su... Šiek tiek pakalbėsim dar apie aerografiją. Bus mažas ir prizėlis.
Tai va, tai šitą pamatė mane, pamatėm, ką dar, siūlė pardavinėti, nu čia geras verslo planas, Lenkas siūlė pardavinėti, atstovauti kinietiškus. Bet negalite pavadinti motociklais, ne? Ten dėžutė ant dviejų arba ant trijų ratų. Elektrinė transporto priemonė. Tai būsim pensijai, sustėdė. Ai, ten sakė, geriausia variantas, kaip praknyti teisės, tai nereikia jam teisė. Ne, tai ten tas su B1 kategorija. Ne, man atrodo. Ten motoroleris, ten kaip motoroleris, man. Jo. Ten fucking mėšlas, jo. Bet ten tikrai buvo mėšlas. Pardavinė. Tai mes suvedėm taip, kinietiškas mėšlas, Lenkas tekėjas, ne. Ne. Kaina tai šiaip jo, įspūdinga, žiauriai pigi, ne, ta transporto priemonė, kuri turi stogą, turi stopus, turi kažkiek tais ratų, turi duris, langus, valytuvus ir arba vaira, arba rankenas. Mhm. Ne, kiek ten jo kaina? Nepamenu. 4 gal tūkstančiai. Kaip perpardavinėti 2,5, man atrodo. Tai jis siūlė pirkt mum už 2,5. Tu atskleidi dievą. O, jo, tu iš karto Povėlą viską išduodi mums, ane? Bet šiaip jo, jų tipo pardavimo savikaino ten apie 4-5 nesavikaino pardavimo kaina. Bet čia nieko gero ten. Ten tikrai yra mėšlas. Jo, bet pasėdėjom, pabuvom ir tokiuose. Aišku, pačioj parodoj buvo ir... Buvo ir Adventure, ir Enduro buvo, ir Chopperių buvo, ane, iš Chopperių jo, tai turbūt labiausiai užkliuvo ne tik Harlio stendas naujų motociklų, bet buvo ir perpardavinėdai. Ne, ne custom, buvo vienas stendas, ai, bet nu, irgi buvo klubas, Harley, tai, jo, jie prekiauja motociklais, tai jie tiesiog jos buvo atvarę ir tikrai matėsi daug broko tuose dar motocikluose, greičiausiai yra perkami iš Amerikos, tiesiog Lenkijai yra tvarkomi, pardavinėjami, jie įsidėjo tos stendus, ne, ir jo, toks, nu, matosi, kad kažkur daryta, bet nedadaryta, nes ir rūdžių matosi, ir palankstimų biškį reikia, ir ten dažymas nekokybiškas, bet nu... Master cilindrai tie viršui atseit chromuoti, o prieini ten tik skeveldas. Nežinau, nu, čia gal... Nu, bet pamatėm, kaip nereikia daryti. Kaip nereikia daryti, bet BMW tokie žmonės važiuoja ir į parodas, ne. Toliau visi kiti motociklai, streetai, britvų labai daug kažkokių nebuvo, buvo labiau vėl ėjo streetai, ne, tai... Bembas, tai Bembas tu kalbi irgi apie ne apie streeto, apie va, road glide, street glide analogą. Jo, ir ten viskas suknista, sudėta į maršal aparatūrą, buvo, kas pas Bembas būna, tie distronikai visi sudėti, nu ten buvo... Nu, sakykime, technologinė prasme vienas iš high-endinių motociklų, bet mes prie jo net normaliai negalėjom prieiti. Tokio dydžio multimedija. Belė kiek žmonių priejo, iš tikrųjų ten buvo sunku prieiti. Šisko, BMW, šisko, dobžė, jaici. Buvo Dakaro pora automobilių, keturatis. Automobilių. Motociklų parodą? Keturatis, ant keturių ratų. Galim sakyti motociklas. Vojtekojėtis. Automobilis. Jo, pažiūrėjom, ta buvo, paskui pakalbinom irgi, paliksim nuorodą žemai, tai nu, laidos. Pakalbinom White Wolf, tai Baltai Vilka, Lenkų Baltai Vilka. Man tai šitas labai iš tikrųjų patiko. Ir žmogus iš tikrųjų toks ir bendraujantis tiek, kad nu, buvo šitoj vietoj kalbos barjeras, jisai nebendravo angliškai, tik tais lenkiškai. Tas vertės toks italiukštis. Bet jis toks lenkiškas italas, bet visai neblogai kalba jis toks verčia, angliškai. Jis toks verčia, bet verčia tą, kaip jam gal, kaip jam atrodo, žinai. Nu, mes to nebegalime vertinti, nebent kažkas iš jūsų mokate lenkiškai ir pažiūrėjo mūsų video apie Varšuvos parodą. Lenkas pasakęs vieną sakinį, Lenko pasakytas vienas sakinys virsta į 4 angliškus vertėjo lūpomis, žinai. Bet žmogus tikrai pripažink, su dideliais kiaušais yra apaugusi. Ir jis mūsų įsivaizdavo kaip kokią didelę televiziją, nes mes ten šešiese
Vero kelis ten neša kuprinę, ten pofkė su kamera, ten mikrafus kabinėjom čia. Ir tas atrodė, kad ten super grand televizija. Ir tada pradėjo... mes laukiam to vertėjo, atsimeri. Palaukit, palaukit, davai, davai, čia tik tais aš čia jo. Čia kaip gyvenimo šansą prasimušti į užsienį, neikit niekur, toj čia viskas bus. Bet jis jau kiek prasimušė, žmogus su mocu nuvarė į Sibirį. Ir autografus pradėjo dėti ant savo tų atvirlaiškį. Mes va, beje, dar, enough, čia tik tai. Turime mes juos iš tikrųjų, nežinau kiek, turim, bet, nu, jo, turime, tai galbūt ateity mes juos pralošim, padovanosim, pasidalinsim ir parduosim ir uždirbsim. Ne, pardavinėsim. Tai va, bet tikrai buvo įdomus žmogus, nukeliavęs prie minus kem laipsnių, važiuoja su mūsų į Sibirą. Ir toliau važiuotų į Sibirą, bet dėdė fucking Putin nebegali jisai ten važiuoti, nors, kaip ir minėjo, jam labai patinka. Tai šiemet jo kelionė yra į Aliaską. Tai, nu, nežinau, turbūt neką mažiau įspūdinga. Tai tikrai buvo smagu pabendrauti, tai ištraukas pamatysit mūsų video. O toliau, nežinau, mane visą buvo kitą... Buvo turgaus dalista. Tai va ten, tai iš viso man buvo nesąmonė. Buvo kiniečių, kur posukėlius pardavinėjo, ten stovėjo stendai. Dalių, jeigu tu kalbi apie dalis, ten buvo kelia, vienas buvo stendas sportinių motociklų, ten rankenėlės, ten buvo dar kažkokie dalykai, apie kuriuos aš nelabai ir išmanau. Tai ten tas, kas išmano, buvo vienas stendas. Dalių daugiau, nu, buvo, kaip tu sakai, nebent kinietis. Kažkoks pasistatęs. Ir niekas prie jo neina. Niekas prie jo neina, tušė. Šį parodą skirčiau, taip, yra nauji mocai, yra sportas, yra custom mocai, yra turgus. Tai va čia labiausiai aš ir pasigėdau. Ten, kur buvo turgus, ten, ko aš norėjau pamatyti, kai važiuoju į parodą, ne, noriu pamatyti kažkokios naujovės. Ne. Matėm, nu, tai, okay, Harley Anniversario Mike už 105 eurų. Matėm. O kas liečia rūbus ir saugia aprangą, ne, ten šalmai, lemenės, ten, nežinau, su airbagais, viską mes tą žinom, šalmai ten su šitais, nu, kaip galbūt vadinasi, ne, matytum ten navigaciją, greičius ir taip toliau, bet jokių tokių naujovių pristatymų visiškai nebuvo. Nu, okay, bet ant šalmo lemputės, blebau ir už 250 eurų, kad jinai mėgsi... Nežinau, ar tai pavadinčiau, nu, naująją technologiją, bet blemba, nu, va to trūko. Iš rūbų buvo grynas turgus, kaip tu sakai. Viskas. Kiniškas turgus. Aišku, tu galbūt tokio pasirinkimo niekur kitur nerasi. Tikrai buvo didelis ten viso, žinai, ten piršinį priversta, kaip gardai visi ten ir ten kažką gali savo atrast. Bet šiaip... Kainos nelenkiškos, kainos daug kur ir eurais rašė, sakau, nu, labai užlenktos kainos, didelis. Šiaip. Bet, nu, visi tikisi, kad atvažiuos ir visi viską nupirkšti. Bet šiaip apibendrinant parodą, jeigu varyt su smagė teisinga hebra, aš važiuočiau dar kartą. Nesmagu nuvažiuoti. Nesmagu buvo nuvažiuoti, smagu tikrai kažką pamatėm. Aišku, mum patirtis, vat, kaip minėjom, buvom pirmą kartą mediją akreditaciją turėjom. Padarėm tam tikrą, nu, laidą, jinai gavosi gan trumpa, tai išmokom daug pamokų, ką darytume dabar kitaip. Važiuotume galbūt medijos laiku, medijos laikas buvo penktadienis, tai buvo prieš pačią parodą, įleido, kai tai nebuvo ir lankytojų. Turėjo būti ir šeštadienį. Jo, ir buvo daugiau. Nes mes, dėl blogo oro. Mes važiavom, norėjom nušauti 3 zuikius, gerai praleisti laiką, susifilmuoti daug medžiagos laidai, ir aplankyti parą. Ir realiai tai buvo pirmi kartai apart gerai praleisti laiką. Mes laiką praleisti gerai mokam, bet dirbti parodoj kaip medija ir dar pirmą kartą joj būti, kaip ten vyksta moto parodoj, tai šitoje vietoje biškai prikepėm blynų, bet pamokas išmokom ir dar kartą, manau, važiuočiau. Važiuočiau ir aš, bet turbūt sekantis tikslas turėtų būti jau galbūt nebūtinai Lenkija. Manau, jeigu ne šiemet, kitais metais mums reikėtų aplankyti didesnę parodą ir galimai
su daugiau visokių ekspozicinių dalykų, kas liečia va, būtent motociklininkų aprangas, ne dėl pardavimo, o dėl to, kad kažką sugalvojau, pamatyti žinai, naujo, kas sugalvojau? Jeigu, yra Vokietija ir Italija. Ne? Jeigu mus yra žiūrintis, kurie yra aplankę taip. Parodų, kažkur tai buvę, ir dabar žiūrit ir galvojat, blemba, hebrai, jums reiktų numaryti ten. Nu, parašykite komentarą. Parašykite asmeninę žinutę, mums tikrai įdomu, kur mes galėtume nuvažiuoti ir pažiūrėti, pamatyti kažką įdomiau ir susukti, parsivežti daugiau medžiagos, dar kitiem parodyti. Tai tikrai mes jūsų laukiam, nesivaržykit, parašykit. Ir reportažas, pažadam, tikėkimės, bus dar geresnis, negu buvo pirmas. Priklausys nuo kelionės priekį. Nes nuvažiuoju pavargęs. Nu, jeigu važiuosim toliau, reiškia, simsim dvi dienas, daugiau pamėgoti prieš filmavimą. Tai apie parodą turbūt tiek. Jo, paroda tiek. Toliau, ką toliau, dar veikim? Ką toliau, toliau ką veikim? Toliau tęsiam savo pažintis su klubais. Kaip minėjom praeitam podcast'e, buvom pasilukus. Taip. Patiko, viskas gerai, ne? Ir keliavom toliau. Buvom pakviesti pas Perkūną. Neveltų turim. Gavom dovanų. Ir čia įrodymas, kad mes pas juos buvom. Jo, linkėjimai per. Gavom dovanų, ne tik padelę, gavom ir daugiau dovanų, tai dar kartą ačiū jums visiems. Tikrai buvo malonu pabendrauti. Susipažinom su kai kuriais naujais žmonėm, su kai kuriais jau buvom susipažinę iš anksčiau, bet tikrai... Šiaip mano šaldytuvas AKVTX'as nutekėjo į Perkūną. AK. Mes kaip giminė. Gerai, kad AK. giminė. Tai tikrai žiauriai faini žmonės, kurie irgi, kai kurie mūsų pirmą kartą buvo, sakykim, susipažino su tai žmonėm, tai buvom baisiai šiltai sutikti. Ir baisiai šiltai, du žodžiai, kurie vienas kitam prieštaravo. A ne? Bet čia tai iš geros baisiai pusės. Ir šiltai. Nu, šiltai. Taip, taip, taip. Nerealiai šiltai ne. Buvom sutikti. Ne, šiaip ką, vat, norėčiau tikrai paminėti, kad Perkūnas yra... kaip dabar teisingai, Lietuvos kariuomenės baikerių klubas. Taip. Yra ten, tam klube, ir jis yra jis vienas didžiausių dabar Lietuvoje. Taip. Galimai, ne? Nu, arba... Kiek ten tų memberių, kiek ne memberių turi, nu, skaičiaus, nei mes jie visi, jie patys... Bet jie tam, visi yra, ten visi tame esantys žmonės yra vienaip ar kitaip susijęs su Lietuvos kariuomenė. Labai glaudžiai, sakykim, susijęs taip, su Lietuvos yra Lietuvos kariuomenės, baikerių klubas per kūnus. Labai patriotiški dėl to žmonės. Taip, ir jų matosi spalvose patriotizmas. Gediminaičių stulpai. Taip, Lietuvos vėliava. Žaibai. Perkūnas, ką gražus logo. Perkūnas. Perkūnas. Tai dar kartą ačiū Perkūnui ir kas sekė po to, buvom pakviesti į jų gimtadienį. Nuvykome būdami, būdami Lenkijoje, vakariniai dalyje, tiksliai, gavome pakvietimą. Čia ir taip, gali susėdę. Tiksliai. Gavome asmeninį pakvietimą atvykti į jų šventę. 15 metų jubiliejus. Tai 15 metų žmonės jau važinėja ant motociklo kaip klubas. Tai tikrai nėra trumpas laiko tarpas ir turbūt vienas, nežinau, neišeina turbūt to pamatuoti, bet matosi, kad turbūt vienas labiausiai paaugusių per tą 15 metų, nuo ko viskas prasidėjo, iki ką turi dabar žmonės, tai yra narių skaičių mane ir atsidavusių narių skaičių, tai žiauriai paaugęs klubas, kuris ne tik tais Kaune turi savo klubhausą, bet ir kituose Lietuvos miestuose. Tai tikrai sveikinimai jiems dar kartą su gimtadieniu. Nuvežėm bačkelę. Bulių. Lietuviško ąžuolo ir lietuviškos miško pasakos. Prisidirk čia. Tai tikėkimės, patiko, tikėkimės, kad skanu, o toliau tikrai renginys irgi buvo įdomus. Tai ir sakyčiau, nestandartiškas. Simboliškai arba. Kavytės. 5-2. Labiausiai nestandartiška vieta, ką tu matėjai baikeriško šventėj. Pradėkime nuo to, kiek aš baikeriškų švenčių matęs. Nu gerai, gal aš daugiau matęs, bet niekada nemačiau kirpyklos. Su kirpykla buvo taip, nuėjome su Povilu prie baro ir Povilas sako, gal tau reikėtų kirpyklą. Ir aš galvoju, nu, blemba, kaip faina, rūpinas man, žinai, dar.
taip, nu, gal čia už savaitės reikėtų. Ir jis taip, pažiūrėjau, atsisuko, o ten trys, man atrodo, ne? Trys kirpėjai vietą. Kerpam barzdas, viskas, žinai, tvarko ir... Ir paskui kalbėjom su Andriumi ir ten su Perkūno prezidentu ir jis kaip papasakojo, ten yra Perkūno grožio salonas. Taip, nu, ta, taip ir vadinasi tai yra ne jų, bet tiesiog taip vadinasi. Tai mes gal kažkas žiūrės iš mūsų iš Brooklyn Brothers, tai pizzų, tai irgi galima atvažiuoti pasi... arba jūs pasikvies pas mus. Tai va, ir jos pasiūlė, atvarė ir labai tikrai dabar sumos... Ne, tai jos pačios pasisiūlė. Taip, sakau, pasisiūlė, atvarė ir... Kirpaisi, galėjai dėti pinigų aukoti, ne, surinko virš 400 eurų ir buvo paukota Rimanto Kaukėno paramos fondo. Taip. Tai yra, vėl parodo patriotizmą, socialinę, nu, viską apie juos pasako daug. Ir buvo, žinoma, daug kitų veiklų. Buvo elektrinis motociklas. Buvo, jo, kur irgi gamina Perkūnas Bikes. Taip. Kur irgi nesusijęs su Perkūno kubu, bet pavadinimas vėl tas pats. Beje, tai Perkūnas Bikes gamina tos motociklus Lietuvos kariuomenėje ir ne tik. Yra jų ne vienas jau išvežtas ir į Ukrainą. Šiuo metu kariauja. Du ratai varomi. Elektra. Kiek... Elvidėlis neatsakė. Va, jėzų! Bet... Nu, 100 kilų nuvažiuoji tu su juo, tai čia, ta prasme, tu ten miškuose, tau buvo. Kad tai... sapo 100 kilų gali. toli. Ir dar spėjasi grįžti nuo vodras. Ne, to vilgdžinė. Te, tai tikrai buvo, ir buvo galimybė, kas tik tais norėjo, ant jo sėdo ir galėjo sukti ratus aplink klubhauso, beje, klubhausas yra kur? Irgi... Šeštam fort. Tai vėlgi, sakykim, nu, žiauriai. Žiauriai faina vieta, įdomi vieta, tuo pačiu ir muziejus. Klubhausas, sakykime, visiškai yra kitoks, negu kad buvom pas Vilkus. Gidas buvo irgi gimtadienio proga vedė pro buvo, muziejų. Buvo galima apeiti visą muziejų, papasakojo apie techniką. Ir dar buvo šunų dresūros pasirodė. Šunų dresūros buvo atvežti pasienio tarnybos šunys du, kurie... Belgų aviganiai berods. Jeigu su... Vardų neatsiminsiu. Jo, ir jeigu dėl teisės klystam, tai nesupykit jo. Mažesnis ir didesnis. Tai buvo proga užsidėti, sakyti, ne peršonamą kostiumą, bet dresūros tą kostiumą ir kur tave taso. Nu, tai vyrioka tasė laikėsi, mergiotė aprengė, tai greit buvo paguldyta. Greitai jo atsidūrė ant žemės. Jo, tai šitas tyras buvo išorinio pašaudyti peilius. Peilius pamėtyt. Nu, buvo tikrai daug atrakcijų, labai skanus plovas. Skanus plovas. Tai renginys tikrai super, nakties nelaukiam. Muzika. Pabuvom, su visais pasilabinom, pasikalbėjom, pabendravom, papramogavom ir išjudėjom namo. Tai tikrai superinis renginys, ačiū dar kartą Perkūnui. Ir ką toliau mes veikėm? Ir tam renginyje mes taip pat sutikom Forever Free MCC, taip pat klubą. Buvo daug klubų, bet sutikom ir juos. Buvo. Šaunus vyriokai, beje, jie irgi darė atvirų durų dieną. Ten irgi lankėmės. Lankėtės? Tavęs taip, nebuvo. Jo, nebuvo, gaila. Bet aš žinau, kur jau randasi klubas, nes ten šalia variau... su moco reikalais, tai naujai jie pasistatė, man atrodo, metų jo, dugalą, ne? Jo, jie irgi šaika nesupykit, jeigu klystam, bet apie metus laiko turi naują klubhausą, kurį visą patį pastatė savo rankom. Jo, jie pernai vasarą matų iki stogų, iki visko. Pasistatė visai netoli mūsų Ramunių studijos čia Garliavoj. Kaimynai. Tai linkėjimai kaimynams. Ir kai aš žinojau, kad važiuosim į klubhausą, kuris pastatytas iš tų vadinamų sandvičių, lemba galvojau, žinai, nu, bus angaras. Tiesiog bus angaras. Nu, ne. Nu, to nebuvo. Pastatytas namukas, suformuotas dvišlaitis stogas, labai gražus, jaukus, įeini į vidų, didelė erdvė. Jeigu kažkas pigiai parduoda sandvičą, susisiekit. Ne, bet iš tikrųjų, šaika, taip jaukiai pasidarė, kad tu ten būni viduj, bendrauji su kitais žmonėm ir tu tikrai turi tokį jausmą, kad tu ne kažkiem klubhause, o tu namuose. Nors pirmą kartą tu ten užėjęs.
Ir tu, nu, tikrai toks jaukus, fainas, tikrai antram aukšte toks lounge zona padaryta, žinai, minkšti foteliai, terasa baisiai didelė, žinai, iš įėjimas iš kitos pusės teras, tai irgi darė Hebra plovą, irgi virė, tikrai prisivaišinom, prisivalgėm, pabendravom su visais ir su vienais, jie su kuriais senai matėmės ir su kuriais nesenai matėmės, tai žiūrėjai buvo fainai. Jų Linas ten labai aktyviai reiškiasi. Jo, Linas. Ir, spaud, ir spauduoji kažkur, vat, ir man atrodo, pas tą Vitoldą Milių irgi nekartą buvęs. Buvęs, jisai ne vienoj laidoj buvo, ir radijoj buvo, ir Kauno dienos. Du žmonės iš moto brolių, vienas ir Linas. Vat, tokie tai Linas veidė. Du kartus buvo, jie buvo kartu Kauno dienos studijoje su vienu iš moto brolių, o dabar jisai dar buvo ir vienas jisai buvo. Tai žinomas tikrai žmogus o dar, ir gerų dalykų nuveikia. Patysykiai, guklystų, ne iš moto brolių, buvo video susuktas apie klubinę kultūrą, toks vat, sėdėjo cigaretę, rūkė YouTube'ai. Taip, taip, tai ten krau, linkėjimai tau. Jo, tai jo. O tiem, kas vat, apie klubinę kultūrą, lemenės, palvas, nes kodėl, nes mačiau vieną story, nu, čia man nuimė ten kažkokia buvo lemenė susigalvojęs ir tipo liepė nusimdžinai. Tai kam kyla klausimų, o tai čia nesąmonė kažką, tai pažiūrėkit būtent. Pabandysiu aš surasti apačioje įdėti tą... Jo, jeigu nuorodą. Rasi įdėk, jeigu... Ten labai aiškiai viskas, nu, papasakota, kaip apie ką viskas yra, žinai. Jo, jisai labai paprastai, labai žmonių kalba, suprantamai jo. Žmonių jo kalba, kas nežino ten tam tikrų farazių, tai jis ten tikrai tvarkingai viską išpasakojo ir viskas turėtų būti aišku ir suprantama, aišku, žinai, paklausai vėlgi tokių, žinai, pasakojimų, pačiam kyla klausimų, tai tie, kad ten... Nors ne, jis palauk, man atrodo, laivų įrašinėjo ir buvo galima uždavinėti klausimus. Bet čia gal klysiu, nes aš jau kažkas, senokai jo, mačiau iš... Nu, nesmė, bet grįžtant prie Lino temos, ne, vat, Forever Free narys, tai tikrai žmogus, vat, ten žmogus, tai atrodo tas, kuris, nu, sėdė ant to motociklo ir suka tos kilometrus, kad nežinau, ar jam taip žiauriai patinka, ar jam prisukti reikia jau kuo daugiau. Tai... Ne, jis tiesiog kaip... 23? Jis keliauja, jis verslo... Lamba. Jo, bet jisai ir randa laiko, ir, bet ir iššūkis, tu primes. Linai nesupyk, jeigu nepamenu tiksliai dienų, bet 14 dienų, va, Povilas pataisė, per 14 dienų apvažiavo Europos perimetrą. 24... tūkstančiai kažkas kilometrų per dvi savaitės. Dabar šoka, pėjau, tikslus skaičius. Tai tu įsivaizduok, kokią reikia turėti geležinę subinę. Nes čia ir kiaušus turi turėti. Tai čia kiaušus, viską reikia turėti geležinio. Tai nežinau, Linai, galbūt kažkada pasikviesim ir mes tave į studiją. Galėsi plačiau papasakoti apie savo būtent šitą kelionę aplink Europą. Tai... Tai čia idėja. Taip ir gimsta idėjas. Ar darysim 8 podcastą galimai? Iš tikrųjų, mes kaip buvom pas juos Clubhouse, mes su Linu šiek tiek bendravom ir užsimenėm šiek tiek šitą temą, tai jau dabar, kadangi taip jau viešai ištransliavom, tai dabar Linai, lauk mūsų skambučio. Jau nebus kur dėl. Nei mums, nei tau. Jo, o mes, jeigu judant toliau, kadangi mes dar vis turime Clubhouse, bet jeigu jūs norite prie to prisidėti, galite skirti 1,2% GPM, o mes neverčiam. Tikrai yra kilnių, gražių yra projektų, geresnių tiklų, kur galima paskirti tą dalį. Paskirti tikrai, bet yra ir įvairių žmonių. Jeigu jūs esate tas, kuris norit mus paremti, mes tikrai neprieštarausim. Tai klubas, Root Brothers, 1,2% GPM, no problem. Jeigu jau paskirite kažkam, visada galite tapti kontribį. Ačiū dabartiniam kontribį prenumeratoriam. Tai gali tapti ir jūs, gali tapti sesė brolis nuo 2-5-10 eurų į mėnesį. Mamatėtis. Mamatėtis. Mamatėtis jau daugiau. Neišgersit 2 eurus, bet prie mūsų prisidės. Mes kuriam tą turinį, judam į priekį, norim turėti savo Clubhouse'ą, pasikviesti jūs svečius. O, kol kas, kol neturime Clubhouse'o, bet turime draugų, kurie mus remia, kurie mus palaiko, kurie mus mums prijaučia, tai mes jaučiam pareigą su jais ir susitikti, pabendrauti ne tik per sezoną. Tai turėjom... Gyvą susitikimą. Numeris 2. Numeris 2. Numeris 2 ir dvigubai
Ne dvigubai, bet... Beveik dvigubai. Daugiau žmonių buvo. O gal net ir dvigubai, Mariau. Nepamenu, kiek buvo pirmą kartą. Apie 12, Povilas, va, kai tik mus pataisė. Buvo, tai sakym, gerai. Buvo 18. Realiai, galim sakyti, 19 turėjom. Netgi su užsakymu šiek tiek susimakalavom. Nu, ne mes, bet, nu, biški, kad pritrūkom sėdimų vietų, bet išsisprendėm, tilpom prie to stalo. Tikrai buvo gausiai nusėstas ir galim sakyti, kad turėjom pirmą sold out. Sold out. Renginys buvo nemokamas, bet tai buvo sold out. Sold out. Nu, vienai par kitaip vietų skaičius buvo ribotas. Tai ja. Užpildėm viską, ką tik tais galėjom ir netgi praplėtėm, kiek leido galimybės dar likus ten keliom dienom. Nu, okay, buvo, tai buvo, bet ko jom galim pasidžiaugti, tai kad pirmą kartą pas mus atvarė, su mumis pažino ir mes su jomis susipažinom, tai motociklininkės.lt. Linkėjimą ir jums. Jūs nepagalvokit, kad mes pirmą kartą su moterim susipažinom. Ne, mes tiesiog susipažinom būtent su motociklininkės.lt grupe. Tai žiauriai irgi buvo fainas susitikimas, pasidalinom ką mes veikėm, ką įvairiom jo mintim ir ką iš jūsų žinojom įdomaus, nu, kad irgi žmonės iš esmės ieško kažko kitokio. Ne? Teminiai ratukai, jų toks buvo pagrindinis turbūt akcentas, kas jiems yra įdomiausia, nes motociklininkų Lietuvoje baisiai daugė. Visi jau sugeba pradėti važiuoti su to motociklu, važinėja, ne, vieni važinėja po du, po tris. Tie ratukai paprasti tiesiog sezono eigoj pradeda atsibosti, užknisti ar dar kaip nori tai pavadink. Ir vat, jos ieško tų teminių išvažiavimų, kur kažkoks išvažiavimas yra su kažkokia ar tais atrakcija, ar su kažkokia tais mintim, arba kuriame galima kažką parodyti tokio, kur tu nežinai, kas irgi realiai Lietuvoje yra sunku, nu, mes maža šalis, ne, atrodo jau mes viską žinom, bet ne, mes ne viską žinom. Ir tokių teminių rotukų mes norėsim pasiūlyti ir jums šiais metais. Nežinau, pernai ar pavyks. Turėjom, bet neįvardinčiau, kad jau labai teminiai, žinai. Buvo su atrakcijom, bet tai nebuvo labai stipriai tema, išskyrus mūsų, bet čia vidinis buvo išvažiavimas Karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną. Tai tą dieną šiais metais galbūt ir dabar. Mes užpernai dabar. Užpernai, taip. Tai tikrai geras ratukas, gera mintis, neišduosim apie ką, neišduosim kaip. Sėkit, tai, žiūrėkit. Sėkit, žiūrėkit, sužinosit. Manau, kad šitą pakartosim. Tikrai buvo unreal. Važiuokit nuo gegužė, nuo atidarimo planuojam vėl grįžti į reguliarius ketvirtadieninius ratukus. Taip. Sėkit informaciją pas mus, viską pamatysit. Grįžtant prie susitikimo, buvo smagu, pasėdėjom, atsigėrėm alaus, pabendravom, su kažko susipažinom, su kažko susitikom po ilgo laiko, po trumpesnio laiko. Pristatėm savo planus. Tikrai, nu, buvo fainas toks susitikimas. Prisižvengėm. Neįpareigojantis, bet buvo žiauriai smagu. Tai manau, kad mes dar jų tokių turėsim. O kai bet jau turbūt, kai baigsis sezonas. Ne, jo, tai nes ketvirtadieniai tada būna mūsų jau tie, vat, būna gyvi susitikimai, kur po pravažiavimo. Suksim rankeną! Suksim rankeną, o po pravažiavimo visada sustojam kažkur, tai dar ir valandėlę pabendrauti. Pakalbėti. Jo. Tai šitas ir dar, ką dar veikiam? Ai, nugaras, atsimenu. filmavom Road Brothers trečią dalį. Garažo. Nu, trečią garažo dalį varėm pas Rytį. Rytis viename iš mūsų podcastų buvo svečias, instruktorius Rytis. Tai varėm pas jį. Varėm pas jį į kaimą. Nu, tai pilk viską pasako, ką aš paklausysiu dabar jau. Varėm pas jį į kaimą, man tas paskandino motociklą. Jis labai galvoja, kad gerai važiuoja, bet jis paskandino jį. Ten keitė tepalus, turėjo keisti Rytis, patyrė galimai nuostolį.
Bet nežiūrint į visą tai, vis tiek buvo labai smagu. Praleidom gerai dieną, persišaldžiau nugarą, kol važiavau ir birėjo purvas už triusiko, atrodė kaip span, bet taip susuko, kad reikėjo šikna vaistus leistis. Bet vis tiek pravažiavom, pamatėm, patyrėm, filmavom. Bet atrakcija, nežinau, man asmeniškai, tai va, ta diena, tas sekmadienis turėjo wow efektą. Esu savo to wow efektą. Va, nu, bet nesakyk, wow. Buvo tikrai, buvo žiauriai gerai ir aš asmeniškai negalėjau įsivaizduoti, kad tai fiziškai yra. Man žiauriai gerai, kad atsikėlė kitą dieną ryte ir yra atsigert per tokį atstumą. Nes toliau yra, nenori wow eiti. Efektas. Žinai, varna lesa ir tai burnai žiūrės, kad negali štiš pasakyti, žinai. Bet, nu, pripažink, Mariau, buvo kažkas tokio, patirtis buvo visiems pirma, nu, Aurimas mūsų tik tais. Aš buvau irgi šiek tiek užėjęs, bet netrasuoju palei upę, žinai. Tai, nu. Vienas su kaip pavažia. Man tas tai rūpiai pavažiavo ir po vandeniu. Aš įsimaudžiau, ko ar esate matę enduro važiavimą po vandeniu? Jis taip patyrės. Visa laida yra apie tai jau sukurta, pusę valandos apie tai parodėm. Čia nuoroda, kas nematėt, pasižiūrėkit. Bet vis tiek, galiausiai apibendrinant, buvo žiauriai wow diena, buvo žiauriai wow įspūdis. Pirmą kartą ant enduro ir aš savo jaunais laikais žiauriai varydavau, kai tik pasninga varydavau į mašiną, lama paslidinėti ten kur nors, arba į rūklą važiuodavom, nežinau, ar dabar ten galima įvažiuoti. Chuliganai. Jo, chuliganuodavom su tom mašinom. Ir man visą laiką buvo keista, nu, blemba, bet jeigu tas subinė motociklos lystų, nu, tu esi ant dviejų ratų, nu, jeigu tu pradėsi taip matęs ten tų visų kaskadininkų pasirodymus, bet pats to jausmo niekada nesu patyręs. Mes ten toj pliuzai, kai važiavom, tai tau ištisai tas motociklas važiuoja iš esmės skersas. Ne? Tai, nu, adrenalino antlodis, tai yra tai žiaurus. O fizinis pasirengimas, tai, nu, nežinau, aš turėjau kažkada minčių ir galvonių kažką daryti įdomaus šitoj srity. Bet po užteko 10 minučių, kad man tas yra ne vieną kartą mums išreiškęs savo svajonės, kad jis ten trumpam laiko tarpį norėtų į Dakarą važiuoti. Bet viskas, tai, viskas klausyk, gerai, į Dakarą važiuoja. Čia dar ta svajonė žmonė nedingo, bet aš visą laiką sakiau, varysiu su keturačiu, bet jaučiu su to keturačiu, dar bus sunkiau negu su to motociklu. Žmonės svajoja į Dakarą, nuvažiuoja tiesiog pažiūrėti Dakarą, man tas svajoja jį pravažiuoti. Jis fucking 500 metrų trasą sugebėjo balai paskandinti motą. Koks Dakaras man tai lėba. Koks Dakaras? Tai tu, Dakare nėra limituotas kritimų skaičius. Tu gali kristi kiek nori, bet kaip Prytis ir sakė, kiekvienas kritimas tau atima džiauriai daug jėgų. Ir aš tą patyriau savo kailiu, kad tikrai atima daug jėgų, nes aš daugiausiai iš jūsų visų nukritau. Ten tie tavo kritimai tai yra... Ne. Dakare užtektų vieno gerą. Ne, tu būtum tai gal... tas, kur tai su busiku surinktų ant galo, tam sojko. Ne, tai jau tada su malūnsparniu nori. Su prožikai. Ne, su malūnsparniu slanksteliai turi eit šaibų. Fa, gal kada su šluota tegul praeina. Su šluota, tai. Tai va, pasirytį pabuvojom irgi. Bet tu, kai kalbė apie wow efektą, man šitam laikotarpiu buvo kitas wow efektas. Pagaliau, užkūrėjau motociklą. Wow! Wow! Va čia buvo man wow efektas. Nes turėjau momentų, kai buvo wow! Nes užkūrėjau savo mocą, bandėm važiuoti, Povilas bandė filmuoti, bet šaudė. Detonavo, šaudė. Toks vaizdas, kad nušautum žmogų. Aš sakiau Povilui, stato mocą į garažą ir varam, nes buvo jau vakaras, iškvies policiją, nes kažkas garažose šaudės. Supratau, kad reiks varyti pas meistrį. Ir tada ką tu darai? Nu, tu pradedi ieškoti per pažįstamų ratą, visur aplinkui, ką rekomenduoti.
Ir man buvo pirmą kartą gyvenime toks momentas, kai penki kontaktai, skirtingi kontaktai tarpusavį, nesusijęs, sakykime. Ir iš skirtingų, realiai biškai sričių, sakykime. Sričių, pradedant Vilnium, baigiant Kaunu, atsiuntė tą patį numerį ir tą patį vardą. Tai yra ten raudonvario plentas, nervis. Ir tas pats numeris. Tu žiūrėk, ir viskas. Turbūt geras. Turbūt geras. Gal pa šitą ir varysiu. Tai aš su juo susirašiau, viskas atvaryt, nuvariau, radau tą vietą, dar žmogus buvo netvaręs. Ir paskui ir mane pavežėjo, irgi rekomendavom, geras pavežėjas, Alvydas. Visų baikerių draugas Alvydėlis turi priekabą. Paveža, nebrangiai, Kauno ribose, ne tik, kad pavež, bet dar ir gera nuotaika. Tai vien žodžio, atvaro Alvydėlį, šaltas rytas, susikrojom tą mocą. Nu. Pertrauksiu, gali nevežt, bet gera nuotaika garantuota su jo. Gal ir nenuvežit, bet nuotaika bus gera. Jo, tai nuvežėm, radom lyg tą garažą ir ateina tas žmogus, sako Alvydas, žiūrėk, gal va, ateina jau tas. Aš taip užmečiu akį, nu negali būt, nu tu su mocais dirbantis žmogus jau žinai. Įsivaizduoju barzdotą, ne, vėl su... Nu kažką, jo, piktas, nepiktas. Gariukas. Jau tokį su žodžiu aš čia... Su mocu atvažiuoja, ne. Ir aš kaip sakiau, jis toks kaip iš Money Heist, iš pinigų namai, tas profesorius, toks sakinėjais, kuprį. Labas rytas, pizdės galvoju, tai atrakino savo ten tą garažą, žinai, nu ką, stendas to, viskas. Priejo į motą, nu tai va, tas keistas, čia pas tavėjau stage'as 2, pum, surprizas, stage'as 2, aha, kas čia, kaip čia. Taip aš atėjau programiškai, nu vien žodžiu, greičiausiai, kad buvo nusimušus programa, galbūt katakumas ilgai buvo numė, aš nežinau tų niuansų, nes paskui dar ir žvaklaidžius reikėjo, aš pasikeičiau, žinai. Tai statyti ant stendo, tas kainavo, bet matosi, kad žmogus supranta apie tai. Išmano savo darbą. Nes palikom tą mocą, išėjom lauką, Alvydas. Pizdės, agirdi, iš kur iš čia? Alvydas jam sako, žiūrėk, sako, aš visus baikerus pažįstu, aš su visais draugas, daug metų važinėjai, iš kur tu čia atsiradai? Tai, žinai, nu atsiradau, žinai, tipo, tai išėjom lauką, klausyk, sako. Kad kainuos, tai kainuos. Bet jau matai, kad jis supranta. Sakau, gerai, Elvydai, viskas gerai. Tai jo, padarė per savaitę, nors eilės didelės, dabar be pratybę patiria žmonės, nes visi nori sezoną darymą. Jo, tai ten maro reguliuoja. Sureguliavo gerai, važiuoja gerai, kaip sakiau, charakteris aštrus, bet sukalbamas, tai užkūriau, užregistravau, technikinę, viskas, vakar išvažiavom pirmą kartą, tai manau, kad draugausim. Tai va, tai toks turbūt. Aišku, tas projektas dar, kaip sakiau, dar tik tai... Nebaigtinis. Pirma jo dalis. Pirmas stėdžius. Pirmas stėdžius, jo. Tam projekto pirmas stėdžius. Tai yra, jisai važiuoja gerai, techniškai tvarkingas, tvarkoja. Toliau, sekantys žingsniai, manau, jau po pirmo sezono apsitrinsim, pažiūrėsim, jeigu viskas gerai, tada judėsim toliau link to... Kad čia, reiktų biški padažyt. Tai va, jeigu apie dažymą, tai jau yra svečias. Kažkur nedūr... Kestutį! Tai padarom trumpą pertrauką. Ir pasikviečiam Kestutį. Tu parukai, aš... Jo. Į tūliką, tė, ir pasikviečiam Kestutį. Pum, čiuk. Sveiki sugrįžę, kaip ir žadėjome. Šiandien turim svečią. Mūsų svečia šiandien yra Kestutis. Dainenka! Kirčiavimas gerai, Dainenka. Dainenka, gerai. O, gerai kirčiuojam. Kestutį esat matę pas mus pernai, antroji laidoj. Ale, užuominose buvo į Road Brothers garažą, tai perdažinėjo šitą mūsų, už mūsų stovintį motociklą. Tai yra Kestučio darbas, aporteografijos, visas paruošimas, tai kas neatsimena, tai turbūt galim čia parodyti nuorodą į mūsų tą antrą dalį. Ane, tai Kestutis. Labas. Labas. Kaip laikais? Puikiai, ačiū. Jaudinė? Jaudin. Baigti. Mes atsimenu, kai filmavom pas Kestutį, irgi varėm garažiais, ir jis irgi sakė,
Aš jaudinas, nu, bet kaip nors, bet kaip pradėjo aš... Jo, tik duodi klausimą ir žiūrėk, jau neišeina tave sustabdyti, tai nu, gal šiandien tiek daug neįsiplėsim, o gal kai tik tais atsirišlė žuvis. Bandykim. Jo, esmė yra paprasta, yra sezono pradžia ir matom visur socialiniuose tinkluose ir savo aplinkoje, kad žmonės pradeda kraustytis iš proto artėjant sezono atidarymą. Nepaslaptis, kad visi nori persidažyti, pasigražinti ir tu tą darai ir puikiai darai ir atsiliepimai gerai apie tave ir realiai darbus matom. Tai kiek tu metų jau dažai mocus? Mocus dažau nuo kokių 2006 metų. Tai yra šiek tiek. 17 metų. Be abejo, nebuvo tie pirmi blynai, galima sakyti, ten parodai. Tai sau, draugam, kažkas tai. Ir gal rimčiau pradėjau dažyti jau kada jau kokiais 2008 gal metais. Jau tada aš jau pažinojau meistrų, kurie tą darbą dirba, gavau pradmenis, gavau darbą ar iš jų. Ir mane tiesiog mokė ir dirbau ir mokinausi. O pradėjai nu, būtent nuo motociklo ar pradėjau, kėbulai jeigu, mašinų iš pradžių prasidėjau? Ne, iš viso panašiai. Tai prasidėjo visas reikalas nuo aerografijos. Uh-huh. Esu šiek tiek na, linkęs į meną, į dailę. Galbūt ir turėjo mano tėtis tą aerografijos įrangą pritaikęs ant savo darbui. Ir aš kažkaip tai kažkokiam žurnale buvau užmatęs, kad ant mašinų piešė ir man tas labai sudomino. Nu ir tai prasidėjo, bet vien tik piešinio užtenka, tada reikia žinot vis tiek chemiją, kuo dažyt, ką reikia pasiruošti, reikia nulakuot paviršių. Nu, nu to ir prasidėjo, kad visko reikia. Tai iš pradžių dar tekdavo, ką ten nusilakuoti, nunešdavau pas vietinius dažytojus kažką nusilakuoti. Ir po truputį, va taip susipažinau su aplinka jaunas būdamas. Ir išmokė mane po truputį, pats perėjau į tuos dažytojus. Ir, nu, laikui bėgant, darbų užimtumas tapo gana didelis ir aerografija realiai pakeitė tiesiog dažymas. Uh-huh. Pasirinkau, kas yra paprasčiau, nes tos konkurencijos, tai, sakykime, Lietuvoj tuo metu nebuvo. Nu, buvo keli žmonės ten, sakykime... Aerografija ar dažymas? Taip, aerografija, jo. Bet gavosi, kad vieni progresavo, kiti nustojo. Ten ir realiai vat, iš tų senų, tai vat, ką aš pažįstu, tai liko Renaldas, kuris pasireiškė ant to motociklo, tai vat, jisai žiauriai suprogresavo, o aš likau prie dažymą. Man pasirodė paprastesnis darbas. Nors su juo, kaip kalbėjom, jam sakė, man kantrybė, sako, neužtenka. O sakau, piešt juostą 2 valandas užtenka, kantrybė, sako, užtenka. Visai gerai. O man dar žinai vis klausimas, pažiūrėjau, aerografija, tai kurie, nes nu, pats tą sritį šiek tiek gilinas. Tai ta, ką tu laikai aerografija? Ar piešimas grinai iš rankos ten yra? Ar va kaip apsiklyjuoja ir tada užpaišo? Ar tai yra lygiai tas pats? Ar... Ta pati iš tavęs ten norėjau paklausti. Žiūrėkit, aerografija. Realiai tai yra kas? Yra piešimas ant motociklo. Kokia priemonė, čia mano nuomonė, kokia priemonė, tau techninė priemonė, jeigu tau reikalingas aerografas tuo momentu, naudok aerografą. Jeigu tau reikalingas trafaretas, naudok trafaretą. Jeigu matai, kad negali su aerografu pranos linijos ten kažkokios ten ar ant kaukulės įskilimo padaryti, tarkim. Uh-huh. Naudok teptuką, ką nori, tą naudoji. Tiesiog, nu, ir taip dirba. Ir po šiai dienai meistrai taip dirba. Nu, aerografas yra realiai labai patogi priemonė dėti šešėlius, ko nepadarysi teptukais. Nepalieka sluoksnių ir taip toliau. Bet dirbęs su įvairiai... Nu, teptukais, aišku, mažiausiai dirbęs. Bet... Teko teptukais dirbti? Nu, tik tais, kaip pagalbinė priemonė, kažką galbūt paryškint, bet net konkretaus pavyzdžio net nepasakyčiau dabar, ką man teko daryti. Nes yra vienas žmogus dar, kuris grinai, jis aerografiją darydavo, bet labai reiškiasi teptukais. Painstriping. Atlikinėdavo ir, kiek žinau, jis ir dabar atlikinėja tą painstriping. Bet aš į tą nesivėliau ir sakau, nuo aerografijos esu gerokai atitolęs, kad dabar, kas liečia mano tą meniškumą, tai... Na, galiu padaryti tam, tarkim, jeigu reikia užrašo kažkokio, tai logotipus sudėti kažką tokio standartiškesnio, paprastesnio. Nes tiesiog neužtektų laiko, nes tu imi motociklą ir kaip ir tas pats mūsų minėtas dailininkas turi ten metam į priekį darbo ir ten pakliūti neįmanoma. Tai
Tai va, tokia man pasisekė, reiškisi. O žiūrėk, grįžtant dar šiek tiek į tuos gudžiuosius 2006 metus, kada pradėjai. Nu, kam gūdus 90-ieji, kam jau yra 2000-ieji, ne, tai iš tikrųjų vis tiek ta darbo pradžia, kaip tu sakai, yra buvo aerografija. Ar pati aerografijos technika, kažkokios naujovės, lyginant su dabartiniai, kas vyrauja, aišku, kaip sakai, nebepropaguoji to stipriai, bet vis tiek, nu, domiesi, ne, žinai, kaip kas vyksta, ar labai pasikeitė pati technika per 17 metų? Vat aš dabar dar sugrįšiu prie klausimų, sakau, nepropaguoju, taigi sausio mėnesio dariau motociklą, vat praktiškai tokį patį, irgi aerografiją, nes realiai buvo rudenį mažiau darbo ir turbūt gruodžio mėnesį atvežė, nelabai turėjau ką veikti, pasiėmiau ir aerografiją. Nu, tai sakiau, viskas paskutinis jau, dabar tai tikrai jau paskutinis. Nu, o grįžtant... Menininkas esi tau vis tiek, nu, va, turi neštėt pirštai, nu, briežką, nors kažkur nupiešt. Tai užtenka, nu, tai va, padarai senovinį motociklą, reikia juostelių. Ir atsikandi. Vienam motociklui, vienam, tarkim, senoviniai javai, padaryti juosteles užtrunka, nu, visą dieną. Nu, visą dieną, ten jų yra. Taip, viską pasigaut, taip, nes tas... taip. O mes dabar klausimą buvo techniką, apie techniką, apie priemonės. Anos laikus, šios laikus. Taip, keitėsi labai. Ir keitėsi viskas. Nebuvo YouTube'o, nebuvo žurnalų, nebuvo, interneto nebuvo. Taip. Mano internetas atsirado 2006 metais. Tai vat, vat, kas ir atvedė į tą aerografiją iš tikrųjų, nes tuo metu, net aš neatsimenu, kur aš užmačiau, kad ta aerografija. Aerografija tai buvo naujas žodis, toksai dar buvo kas šaipėsi, sako, tokio žodžio nėra, žinai. Ne, nu, aš tą aerografą esu laikęs, bet tarkim pats įrankis yra patobulėjęs ten, kaip mašinos pirmos kartos, trečios golfas ėjo tobulėjo, taip ir tie aerografai, jie ištobulėja, yra. Aišku, kas dar sakiau, YouTube'o, nu, informacijos nebuvo, viską reikėjo bandyti ir aš atsimenu, man buvo labai gaila, kai aš pražiopsojau per Discovery, rodydavo tokį veikėją. O atsisut galimybės nebuvo. Jo, nebuvo. Man tokį veikėją iš Amerikos Mike Lavalė, jeigu teisingai turiu pavardę, tai jisai paišydavo liepsnas ant Real Flame, True Fire, jo, jisai paišydavo ant tų ir aš tiek norėjau pamatyti, kaip jis ten piešė ir pražiopsojau tą laidą ir paskui, žodžiu, gavau kompaktą, man įrašė žmogus, sako, aš radau, aš tau įrašiau. Tai aš iš to dar mokiausi tenais. Bet, o dabar, taigi, žiūrėkim, dabar šiais laikais viską, YouTube, aišku, tas YouTube'as jisai neišmokins, bet jis bent jau suteiks kažkokį tais, nu, orientacinės gairės kažkokias kažką, nes pats, sakai, domiesi aerografiją, pamatysi, kiek niuansų, kurių net nesugalvosi. Jo, aš galiu pasidžiaugti tai tom, kad aš ne tik iš YouTube'o mokinuosiu, bet turiu galimybę ir paklausti Kestučio, kuris gan tikrai noriai dalinasi tą informaciją, tai ačiū tau tikrai. Nu, kiek žinau, tiek stengiausi padėti, aš pats daugmaž irgi... Jeigu pirmą mocą, galėsiu tikrai nesakyti kitiem, kad Kestučio man padarė. Tai va, bet, nu, ir kaip sakau, reikėjo lakuoti, reikėjo ruošti ir viskas į tą susivedė, kad visko reikia. O paskui mane pradėjo jau iš manęs juokti, sako, tai tu viską pats darai. Nu, jau sakau, nu, špakliuoju, gruntuoju, nu, sako, nerealiai, sako, nesąmonės darai. Sako, arba ant to, žinai, ir va, taip ir išsisijojo realiai. Bet man buvo sunku piešt, man kantrybės pritrūkdavo, laiko pritrūkdavo, žinai, tai aš... kažkaip prie to labiau likau paprastesnio. Vis tiek galiausiai visas meistro darbas, nu, pripažinkim, remiasi į pinigus. Vis tiek, kur tu geriau uždirbi, ten tau yra paprasčiau. Tai pastebėjau, kad su aerografija, nu, sunkiau važiuoti yra tam reikale. Bet kaip tik atrodytų... Poreikis, mano. Nu, matot, gal ir poreikis mažesnis, bet pats darbas, kadangi jis yra sudėtingesnis ir jis iš esmės jisai gal vienas, mažiau medžiagų netgi ne, reikalauja, bet reikalauja daugiau kruopštumo. Vienas niuansas yra. Dabar jau įmant šios laikus patys žmonės geriau gyvena. 2008-2009 metais, nu, žinokit, nu, neturėjo žmonės pinigų skirtą aerografiją, iš tikrųjų, tas buvo taip, toks... Taip, dabar pažiūrėk, toks... atveikėtume, tai mocų dažytą aerografiją Lietuvoje, dabar, nedaug. Bet tuo metu irgi... O tuo metu ir, išvystam? Nu, ir, bet ir pati technika irgi būdavo ta paprastesnė, dabar aš, pavyzdžiui, nu, aš
tų savo paišytų, aš dabar net neatsimenu, ar aš ką nors dabar mačiau neseniai kažką paišytą, bet patys piešiniai buvo nu, primityviau. Nu, tarkim, liepsnos, kaukolės, viskas. Ne, kad ir tos pačios kaukolės, bet to pačio vat, meistro, vėlgi, man tiesiog pavyzdys yra labai geras ir turbūt pasaulyje galėtų lyderiauti už savo darbus apie Renaldą kalbų. Tai pačios, pats jo menas, ant kiek yra patobulėjęs per tuos metus, tai yra nu, nerealiai. Tu žiūri į vaizdą, kaip 3D atrodo jau ten. Ir tas va būtent detalizavimas, o tu kad ir kaukolių. Uh-huh. Tai jis anksčiaugi buvo deda trafaretą, nu, nekalbu konkrečiai apie jį, bet žinau, vat, dar vienas toksai buvo meistriukas, kuris man parodė irgi, kaip daro. Deda tokį trafaretą, užputė, nulupo, uždėjo šešėlius, viskas kaukolė ir atrodė, wow, kaip tai yra gražu. Bet dabar tas jau nepaeitų. Ten atrodo blinas. Ten atrodytų kaip nu, 5 metų vaikas piešiš, bet pieždavom. Jo, bet ir ta, žinai, tobulėjimas vėl gali grįžti tai, kad yra internetas, yra, sakykime, Pinterest, tai tu matai viso pasaulio darbus, iš ko tau ateina inspiracija, kažkur paimi iš kažkur detalės. Jo, bet tuo pačiu tu primes. Skaitai žurnalas, skaitai knygas ir tau ką matai, tą ir... Bet naujam dabar pradėjus, kai tu tiek daug turi info, kur tu viską gali matyti, kaip viskas atrodo gražu. Nu, pats bandėjai, ne, pats pradėjai biški piešt. Tai, nu, piešė, žiūrėk, tas nesigavo. Žiūrėk, tai daug žmonių paskui sako, mes ne, taip neįmanoma padaryti. Dabar atsiranda kitos problemos, tai yra atsirinkti, kur yra mėšlas, o kur yra gera informacija. Nes mėšlinos informacijos irgi labai daug. Tai sakau, dar kartą pasikartosiu, tai man pasisekė, kad aš galiu pastikrinti savo randamą informaciją pas Kestutį. Kuriam parašė, išduoji klausimus, kuris žmogus per patirtį pasako, arba tai yra sąmonė, arba tai yra nesąmonė. Kestutis tavęs dar neužnyso? Ne, viskas gerai. Man patinka dalintis. Dabar pertrauką padaryti. Nes reikia rašas susitvarkyti. Ne, gerai, kada žmogus klausia, nes yra kas, ai, tarp kitko pavyzdys labai geras. Atsirado toksai, net vardo nepamenu, kaip jaunas minulis, atsirado iš niekur žmogus ir sako, tu man parodi, kaip ten daroma, nes aš moku piešt. Bet man batariografų nežinau, kaip naudotis. Parodysi man gerai, sakau, parodysiu, žinai, nu ką tau sakau, parodyt, nu parodyt. Nu paimėm tiesiog ploną juostelę tokį, iš pirmo karto išraitėm tokį fleimą, ant žalio tokio paviršiaus užpučiau juodai, nuplėšiau. Ai, sako, nu tai man viskas aišku, tai tu palauk, sakau, aš tau dar parodysiu. Ne, man viskas aišku, tai aš jau man dabar jau viskas aišku. Jisai jau tapo ekspertu. Jau jis tapo ekspertu ir jisai išėjo, žinai, ir daugiau aš nieko negirdėjau. Tų tokių per Skype dar būdavo daug rašo, šaikos dar. Tai, jeigu tas atpažino save, tai pareikti parodysiu, kaip išėjai dabar. Tai va, daug labai atsisijojo tokių dailininkų, nes aš pats dar būdavo, tą aerografą būdavo dar sunku gauti. Ir aš radau tų aerografų, kur nusipirkti, ir aš nupirkau ten jų ne vieną. Uh-huh. Ir paskui teko perparduoti juos. Tiesiog, nu, aš jų nupirkau ir tiesiog turėjau. Ir kur gauti aerografą? Nežinau, sakau, aš nupirkau pa žmogų, kiek radau, tiek nupirkau, žinai. Ir aš perpardaviau ten, išsipardaviau. Žinai, ten tie kinietiški aerografai tokie buvo. Jis buvo populiarus. Ne, pats aerografas, kad ir... Nebuvo spekuliantas, bet pats aerografas, jisai... Būdavo, kad ir dabar, pavyzdžiui, aš turiu tų kinietiškų aerografų, ten tas jos teles atlikinėti, jie puikiai dirba, tik tai jie greit sudyla. Uh-huh. Tai nusipirkai už 30 eurų, atidirbai ten su jo pusmetį ir išmeti tiesiog. Kaip sakai, kadangi tu čia, ne kiekvieną dieną dirbi, tai... Jo, o... Atidirbai. Du sezonus važinėti. O jeigu gerą pirkti aerografą, tai gali ir 200-300 eurų kainuoti jis. Mm-hmm. Nu, okay. Bet dabar esmė tavo pagrindinis užsiemimas, taip. Darbas yra ruošimas ir dažymas. Ir dažymas, taip. Tu bandai kada nors paskaičiuoti, kiek tu esi emocijų dažys? Ką vadina motociklais, tai vienas motociklas iš trijų detalių gali būti, ar ne? Bakas, du sparnai. Bet statistika, pavyzdžiui, sakykime, transporto priemonė su dviem ratais. Nu, tai tarkim, jeigu man atvežė žmogus tik tai baką, aš galiu skaičiuoti už motociklą. Skaičiuok. Žinot, bus didesnis skaičius. Skaičiuokit jūs kaip norit, aš nežinau. Nu, sažiningai pasakysiu, aš nežinau, tikrai ne vieną šimtą. Galiu pasakyti. Nu, gerai, per sezoną. Kiek šiemet esi nudažęs? Šiemet, jeigu nuo sausio mėnesio, aha. Nu, kokia turbūt, jeigu taip vieną, tai simtai 15 kokie gal. O. Tai, bet tai nereiškia, kad ten buvo dalių, kur yra trys dalys buvo motociklų ir buvo vat,
du vat. Atsimeni, kiek man to trukai paruošti ir nudažyti? Labai sunku pasakyti, negaliu pasakyti, žinau, tikrai nepasakysiu, nes tai pas mane nėra toks darbas, kad aš įmu prie vieno motociklo ir dirbu. Tiesiog šiandien sprendžiu ruošiu motociklą, šiandien ruošiu, tik ruošiu, pavyzdžiui, išpakliuosiu. Ir tiesiog aš kiek turiu to momentu, ten tų detalių prisidėjęs, aš šitas užpaklevau, aha, tos tai guldžius, tai einu prie kito motociklo ir tą dieną aš dirbu būtent tą darbą, aš nešokinėju. Tada jau, pavyzdžiui, ruošimas pačiam jau po grunto pasiruošti iki, galutinai iki dažymo. Tada tą darbą dirbu. Kažkurį motociklą nusidažau, kažkurį žiūriu, o, yra bakas, juoda mašina. Nesipjauna spalvos vienoj kameroj, negali dažyti balto ir juodo, nes ant balto bus juodi taškai. Atvirkščiai. Jo, nu, susigadina. Bet jeigu spalvos vienodo tamsumo, ten, tarkim, mašina juoda ir bakas koks juodas, tai aš jį galiu įsinešti tiesiog ir nudažyti. Vat, arba ten nusilakot, pavyzdžiui, lipduką, jeigu užklijuojant jau dažyto bako, jį reikia nulakot, pašiaušt, uždėt lipduką ir tada perlakot. Tai irgi, vat, visą nusidažai mašiną, įsineši baką, tuo pačiu prie mašinus jį nusilakoji. Tai čia toks ne vienareikšmiškai, kad ėmėjau tavo motociklą ir padarėjau. Tai aš tom valandom negaliu pasakyti, kiek tai trunka. Nu, okay, o pačiam paruošimo procese, kokia nemėgstamiausia tavo vieta yra? Ką nemėgsi daryti? Šveis nemėgsi? Nu, tai jo, tas šveitimas nėra iš maloniųjų darbų. Visą laiką turi būti su kauke, nes, nežinau, čia anksčiau aš nejausdavau kažkokį diskomfortų tuose dulkėse sėdėdamas, bet dabar jaučiu, kad labai džiūsta nosis. Labai, tiesiog negaliu pakęsti jau. Tai aš visą laiką sėdžiu su kauke. Tai jeigu aš pasėdžiu kelias valandas su kauke, tai ir lieka ir žymės ant veido, ir paskui dar bert pradeda. Tai bet, nu, toks darbas. Taip, toks darbas. Ir... O gerai, o mėgstamiausia tada, ką mėgstai? Jau, man atrodo, kai klientas atvažiuoja, atsimt mėgstu. ta dalė. Ir jis sako, O klausyk, vis tiek čia jau to skaičiaus neįsivardinom, bet jis yra NNXX, ane, tai iš visos tos krūvos nuo 26 metų, koks buvo įsimintiniausias kažkoks dažymas, nežinau, kas labiausiai įstrigo, išvažiavo iš garažo, nu, aišku, neišvažiavo iš garažo, atidavė dalis ir sakėjai, wow, nu, va čia tai jau buvo mano... high-endas, tą, ką galiu padaryti, žinai, kad tai jau pačiam sukėlė didžiulį įspūdį. Jau turėčiau sakyti, kad... Ne, tu sakyk tiesą. Net, žinau, čia vienas galiu pasakyti. Žinokit, neišskiriu, tiesiog, kada darbas yra darbas ir tų motociklų eina ir aš tikrai neišskiriu. Va, kaip aerografija, va, tarkim, su aerografija, kada išleidi, gal ten kažkoks ir užkliūtų. Projektas, bet sakau, tokie projektai, nu tai aišku, savo dariau patį pirmą savo tą motociklą, kaip ir jau minėjau, anoj laidoj, kurius mane tą filmavo, tai savo, tai be abejo, jisai jau įsimintinas tikrai, jau ten vajai, ten, jo, ten buvo gerai emocijos, gavos. Taip, ten gerai gavos, jo, tai vat, bet kad taip kažką, labai man kažkas užkliūtų, ne, tiesiog stengias estetiškai, kad jisai atrodintų išbaigtas, gražus ir atiduodinti, tikrai neišskirčiau. Negaliu pasakyti net. Nu gerai, o nudažyt, gražu, viskas pasiemi, pravažiuoji sezoną. Kokiu, gal yra kokie triukai, tipsai, liaudės išmintis, kaip prižiūrėti mocą, ne, šviežiai nudažytą, kad jisai nu ilgą laiką atrodytų kaip naujas? Yra. Arba ko nedaryti? Yra vienas užtikrintas būdas, bet niekas jo neklauso. Kiekvieno pavasarį tai, vat, ne, tiesiog vat, turim sausą garažą. Turim gerą uždangalą ir niekur nevažiuojam. Nors dažiai. čia tas pats bairės kaip su ryčiu buvo, ne, kur tipsą ant galo davė. Kad pas jį atvažiuoti. Ir tada išmoksim. Geriausias tipsas, kaip valdyti motociklą, važiuoti pas rytį išmokinti. Tai tu dabar tokiu patį čia mums keli, ne? Ne, bet Kristutis, sažininkėtis yra tiesiog... Jis iškart. Jis sakytų ir pagavai ten akmenukų ir varė pas mane, aš perdažau ir vėl... O jeigu tu važiuoji su motociklu, jeigu yra galbūt nu, kažkokia chemija, galbūt, nežinau, sakyti, kažkokia chemijos linija. Matot, kaip aš, mano darbas baigėsi ties ten, kur aš atiduodu ir kaip jį prižiūrėt, tai turbūt ne pas tą asmenį klausėt, nes aš savo motociklo tai estetiškai neprižiūriu. Kodėl? Nes nevergauju daiktų, nu kam, nu aš jį pasidariau
jis man skirtas važiuoti ir kad man ten mano žmona su kulniuku nubrauks kažkur plasmasę, aš iš to nedarau kažkokios tai bėdos. Vėks 200 gramų dažų laiko. Ne, ne, nedažau, žinokit, ne. Ne net. O jeigu taip jau mąstyt, nu tai yragi nano keramikos, nano tos technologijos. Aš manau, kad reikia pas tuos specialistus kreiptis, jie tikrai pasakys, ką reikia daryti. Tai, nu, nekrist. Daleiskim. Čia turbūt geriausias, po kritimo jau reikia dažymą. Šiaip planavau krist, bet dabar galvoju, neapsimoka. Neapsimoka, bus brangu. Aišku, o žiūrėk, tada, okei, ne apie chemiją, apie poliravimą. Labai daug ir skirtingų nuomonių, ta prasme, persidaužai naujai motociklą. Išvažiuoji gražus, tvarkingas, okei. Vieni sako, kad nereiktų poliruoti ten pirmą sezoną ir panašiai. Kiti sako, reikia poliruoti po praėjus ten mėnesių dviem, kai jau dažai lakas pilnai sukietėja. Gerai būtų susipoliruoti, kai tu sakai pasidengti nano danga. Kaip yra iš tikrųjų iš to vietoj? Turi kažkokį irgi tips? Patiokų yra, tai poliruoti nėra. Buvo patiokų. Ne, aš tai nematau, gerai. Žinok. Aš dabar pats patiokų prisidariau, čia kuprinę vežiau į pratybas, važiavau, tai biškiai. Susibraižė. Poliruot, sakot. Nu, lakas iš savęs sutvirtėja, aš taip iš praktikos galiu pasakyti, kad per dvi savaitės jisai sutvirtėja. Kad, aišku, gal skirtingai tie lakai, bet jau per brudo dabar. Jo, ir ten tas poliravimas yra realiai tam tikro lako sluoksnio pašalinimas, sakykim taip. Ir kiekvieną kartą tu poliruodamas tą lako sluoksnį mažini. Kažkokį resursą. Jo. Mažini ir nu jo tiesiog mažiau lieka to lako. Tai aš sakau, jeigu estetiškai gražiai atrodo motociklas, tai kam jį tada poliruoti? Nu, nebent galima poliruoti ant tais tokiais neprofesionaliais poliroliais, kur ten nu, va, vaškais visokiai. Ne užkaitinti. Ūkinis muilas, ar jo, taip, kad nepažeisto paviršiaus, nes laikui bėgant, jeigu tarkim motociklas yra gerokai pabraižytas, tai aišku, tas poliruotojas ima švitrinį popierių, ten tam tikrų smulkumų ir reikia tuos įbrėžimus pašalinti. Sumatėja visa detalė ir jisai paskui ten poliruoja. Ar ne. Tai taip kelis kartus padarant, lakos sluoksnis gali nuplonėti iki dažų. Ir tada jau aiškiai matysis, kad prapoliruota. Okei, okay, o čia girdėjom dabar vis tiek jau užsimeniai frazę, kad va, savo motociklą, ne, tai pats vairuoji. Taip. Tu nuo senai vairuoji, labai nesu. Aš legaliai vairuoju nuo 2008 metų. Tai pirmą legaliai, pradėjai dažyt, o paskui pradėjai vairuoti. Jo, matai, 2006, kaip aš pakliuvau į tą mototerpę, tai atsirado pirmi tie forumai. Tai vienas iš pirmų buvo toksai Motomanai LT. Yeah. Koks būdavo tuonybės? Yra. Stigas. Stigas. Stigas? Taip. Kažin kodėl? Žiūrėjai Top Gear. Sunku pasakyti, žinokit, aš ne man dėl... Man atrodo, Top Gear'as atsirado po kestučių. mano tą kličkę neatsimenu. Aš iš tikrųjų, kur aš ištraukau, bet ne iš Top Gear'o kažkur. Ir žodžiu, tai tenais pradėjau skaitinėtis, mane labai užkabino. Aš ten domėjausi ir va ten būtent ir pastrigom ties aerografiją. Tai aš ten sukūriau temą aerografiją, pats kažkiek ten piešiau, kėliau, ką aš ten sugebėjau, tada dar atsirado bendraminčių, labai daug komentuotojų, aišku, ir ta tema ten išsiplėtė iki tiek, kad paskyrė mane ten jau moderuot. Aš ten buvau, turbūt dar tebesu ten moderatorius, bet ten jau nebeužsuku, nes nu, tiesiog nu, keičiasi laikai, keičiasi tai viskas. Turbūt jau dabar ir tai aš kaip prisiregistravau, tai ten buvo, nežinau, gal 1500 narių tuo metu registruotų vartotojų. Tai tu buvai senų laikų influenceris praktiškai. Nepasakyčiau. Ir, ir jo, 1500 ir tas skaičius per kelis metus pasikėlė gal iki 15 000, ten ta bendruomenė, žinai. Tai va, tai buvau vienas ten iš tų senesnių ten tų narių ir ką, ten iš tikrųjų ta aerografijos paskui net ne tema liko, bet jau padarė atskirą tuning custom aerografiją, atskirą jau forumą padarė. Tai, vat, tai nu, ten ir buvo tas visas pagrindas, ką aš ten veikiau ir kaip viskas ten vystėsi su tom ten aerografijom. Bet... O tai kokį pirmą motą nusipirkai pat? Tu sportininkas? Suzuki RF nusipirkau. Matot, tuo metu
Ai, mes rodėm per laidą tokį. Taip, taip. Tai va, tuo metu, aišku, buvau ten studentas, gal trečio kurso, tų pinigų nėra, to darbo pastovaus irgi neturėjau tokio, kad ten užsidirbtų pajamų. Ten šiaip ne taip, man ten pavyko nusipirkti tą Suzuki RF tokį po medžių gulėjusi, neveikianti, tai gerų žmonių dėka. Tą motociklą, reiškia, parsivežėm į garažą ir jau patyrusių vilkų tokių jau dėka sugebėjom jį išardyti ir atrestauruoti. Pilnai jau iki varžto. Karbus sureguliavo? Jo, jo, jo. Iš pradžių tai ir buvo paleist techninė. O tie, dar... atsiprašau, pertrauksiu, tie patyrę vilkai turbūt irgi iš formo buvo susipažinau. Jo, tane, jo, ir... susipažinau ir nu, dėkingas tiem žmonėm iš tikrųjų. Jie realiai globotinis buvo, žinai, kaip paima jaunuolį ir vat, globoja. Taip, čia taip daryk, patys daug dasidėjo ir taip, taip ir vat, su tuo motociklu pravažiavau, nu, kelis metus, penkis gal metus. Paskui nusipirkau Suzuki RF 900, nu, taip gavosi. Ir... Na, tai visiems taip gavosi. Jo, paskui su tuo truputį pavažiavau, paskui nusipirkau GSX R750, su kuriuo iki dabar dar draugauju. Tai kiek metų turi tą važiuojimą? Nu, jau kokį 9, turbūt. 14 metais aš turbūt... Kiek pravažiuoji per sezoną kilometrų? Vis mažėja. Matot, 17 metais įvyko toks labai nemalonus įvykis, aš padariau avariją, gan stiprią, ir po to tas motociklas gulėjo garaže, kaip nuo kelių pakeltas, toks ir gulėjo 2-3 metus. Aš prie jo nejau, nevažiavau iš vis. Nu ir tada sakau, arba jį reikia parduoti, arba jį reikia pakelti. Nu ir pakėlėm tą motociklą. Nu, bet po to pakelimo aš daug nevažiavau. Kažkaip dar kitą truputį hobį pagavau ir skraidau. Padebesiais. Jo, perėjau į aviaciją, bet per sezoną, nu, iki 1000 km maksimum aš pravažiavau ten su juo. Ir tai ten kelios dienų buvo, kad į darbą reikėjo važinėti 200 km, nes šaika prie ežero, o aš į darbą reikia. Tai aš vakare būdavo nuvažiuoju prie ežero, ryte 6 ryto keliuosi, kad 8 būtų darbė. O taip ir pavažinėjau, tai susikau 1000 km. O dabar šį sezoną, tai ką, prasivariau technikinę, vat vakar kaip tik buvom kačerginiai pasukti. Pasižiūrėti, ar dar man ten yra ką veikti ar ne. Nesudulėja kaulį. Įkalbėjo, jo, įkalbėjo ir nu, įvažiavau tą savo standartinį laiką, ką aš ir sakau, man gana sakau. Žiedo, ne? Jo, žiedo, nusirašė vat vakar du žmonės, nežinau, ko ten baigėsi, mačiau greitukė važiavo, viską ten surinko krituolius, paskui dar vienas nusirašė, vėl surinko ir nu, iš solidarumo, nes vienas yra žmogus, kuris labai mane skatina važiuot už kompaniją, tai solidarumo gali dar tek nuvažiuot. Žiedą, bet... Tu sportinę pusę daugiau krypsti, ne? Sunku pasakyti, anksčiau taip, dabar profesionaliai sporte niekada nedalyvau taip, kad tam važiuot. Ne, žiedė važiuojame, mes tik keliu važiuojame, bendro naudojame. Nu jo, bet čia turbūt ir yra didžiausias skirtumas, kada tu važiuoji grinai jau į žiedą, vat, kaip sakai, net ir turi savo laiką, jį pasiekiai vėl, jo, koks tas laikas? Minutė 27. Čia yra gerai vidutiniškai, ne, nes čia nėra mes nelabai gerai. Iš to vietoj susidūrė. Su metu... Kiek Lietuvos čempionatai varo? Minutė 16. O tavo minutė? 27. Ne, tai, čia tai nėra labai geras laikas. Aktyvus jaunuolis bus. Sakykim, nu, geresnis už vidutinį galbūt, bet gal vidutinis, sakykim, taip. Nes tais laikais, sakykim, ten 2010 metais, tai būtų gal tas laikas, nu, daug geresnis, nors jūs tas pats. Bet čia sakykim. Dabar ir technika tobulėja. Aš, žinokit, galima buvo stengtis lėgti, bet aš žiūriu, kad man pasas jau rodo, kad tu gal stabdyk. Ir vakar tiesiog ant motociklo sudėtos geros padangos, tikrai žiedinės jau sureguliuoti amortizatoriai, bet nu, man baisu. Aš jau kažkaip turiu vaikų, turiu žmoną, jau reikia saugotis. O tada nėra, pavyzdžiui, va, tau toks noras neatsirado na, tą sportinio tipo motociklai iškeisti į va, tiesiog važiuoju, kruizinu, šaudau varnas? Na, aš gal labiau gal link streeto linkčiau. Bet kol kas aš negalvojau pakeisti motociklo. Yra tas, man stilius patinka to motociklo, jis man pakankamai galingas. Motociklas ir aš jį naudoju. Supratau. Ir kadangi...
Bet gatvėm nelakstai? Ne, nu kaip, nu, tai mes visi lakstam, sakykim tai, bet proto ribose. Aš, nu vat, kad ir vakar, aš važiuoju iš darbo, važiuoju tiesiai į žiedą ir to vakarinių aplinkelių ir, ir aš važiuoju paskui vieną mašiną ir mane pralenkia be numerio toks chuliganas. Jam, jisai, žinai, wow. Nu galvoju, ką aš durnesnis, nu irgi, žinai, ir aš neriu, žiūriu, jo, žiūriu, nu aš anksčiau irgi lyg taip važiuodavau, žinai, labai kieti buvom. Ir aš žiūriu, kad, na, gal tu važiuok, aš gal pavažiuosiu saugiau, žinai, nes tikrai išdarinėja tokius dalykus, kur aš pats juos išdarinėdavau, bet... Jie neturi dar vaikų ir metų ir... Gal jie ir turi tų vaikų, bet proto neturi. Nu, tai va, va. Reikia save saugoti. Išdarinėt, reikia... kaip sakai, trasai. Jo, kam ten yra. Keli... Tai tavo patirtis dar šiek tiek to biškai kitai piešė, turėjai eismo įvykį, žinai. Turėjau eismo įvykį ir lūžo riešai. Reiškia, suplyšo ranka. Irgi dėl nekokybiškų pirštinių. Suplyšo, tiesiog kažkaip verčiausi per asfaltą, plyšo pirštinė ir, nu, perplėšė mano audinius ir žodžiu. Ir būtų neplyšus pirštinė, galbūt nieko nebūtų buvę. Aišku, buvo visas mėlynas. Subinėta dabar pusės nejaučiu iš tikrųjų. Bet, išgyvenom, pasimokėm. Ir galbūt sakau, kad gal gerai, kad taip įvyko, nes nebuvo aplinkinių mašinų jokių. Nebuvo čia kažkur autostranų trasuojant? Čia buvo tokiam užmeščio keli ir tiesiog durnevimas buvo. Tiesiog buvo stiprus vėjas, durnavojom, prisidurnavojom ir viskas. Ir aš nukritau ir aš sakydavau, sakau, tiek metų nekritęs, kažiai, sakau, ar čia patirtis, ar čia kvailio sėkmė. Pasirodo, kvailio sėkmė buvo, žinai, nes... Nu, yra tas taip. Posūkis, kaip egzistuoja, ne, nėra motociklininkų, kurie nėra nukritę, jau, yra dar tik tais tie, kur nukris, ne, tai... Taip. Klausimų bus? Ok, ne, tai iš tikrųjų... Nejaukia pauzė. Ne, bet neužbaikim, iš tikrųjų, tai, nu, vis tiek, sakai, važiuoju, išvažiuoju kartais, tai gal tada šiandien dienos laidą turbūt užbaikim tuo klausimu, kad... Labai jau tikrai netrukus yra sezono atidarimas, oficialus visoje Lietuvoje, pirmas gegužės savaitgalis, kaip jau yra tapę įprasta, tai lygiai tokiu pačiu principu ir mes organizuojam savo Road Brothers sezono atidarimą. Šiemet jisai vėlgi, kaip ir kiekvienais metais, po biškį atrodo, kažką norim sukurti įdomesnio, išraiškingesnio, ir prikviesti kuo daugiau žmonių, sukti su mumis tą ratuką. Mes nelekiam ir labai atkreipiam dėmesį į patį eismo saugumą, instruktažą gauna žmonės iš pradžių ir taip toliau. Tai kviečiam ir tave sudalyvauti. Jeigu tikrai tuo metu nedažysi motociklo, tai tikrai mielai kviečiam gegužės 6 dieną prisijungti prie mūsų. Važiuosim į Žemaitiją. Trasa numatyta, ne trasa, ratukas, numatytas maršrutas 350 km ne, nuo Kauno iki Rietavo. Tai čia būtų pirmoji dalyje, visi, kas nori, gali dalyvauti. Mūsų tikslas yra surinkti kuo didesnę motociklininkų koloną. Tai Žemaityje 305 km. Mes pasirūpinam viso dieninės dalim ir pamaitinsim ir biški pagirdysim vandeniu. Turėsim ir atrakcijų, turėsim ir prizų, turėsim ir lankytinų vietų. Turėsime du susitikimus su jau apkalbėtu mūsų klubu Perkūnas MCC. Taip pat susitiksime su Žemaitijos motociklininkų klubu, kuris iš esmės yra panašiai kaip mes, tik tais net neįvardintų pavadinimų. Tai turėsim tikrai malonių ir nuostabių akimirkų. O vakariniai dalyje, kas norės sudalyvauti, tai mūsų laukia... Pirtis, pramogos, gėrimai, maistas, ir nakvynė, ir gera kompanija, muzika, grož, didžiai, barakuda. Atrodo viską pasakiau. Ai, dar paminėt, kad dieninė dalis yra visiškai nemokama, jeigu norit likti nakvynė, yra 8 eurų žmogų. Taip, bet vietų likusios... Nedaug, kelios vietos. Kelios vietos, tik tais likusios, paskutinės, tai jeigu dar sugalvosit, sugalvokit. Pagalvoti ir
mes liečiam tave prisijungti. Informacija nuskaityta ir apdorojama. Loading. Tai gerai, tai ką, labai ačiū tau šiandien už šitą susitikimą ir labai įdomų pokalbį apie dažymų scenografiją. Ir ne tik, ane? Tai linkime sėkmės darbe, linkime, kad niekada nesibaigtų užsakymai. Kestučio telefoną mato čia nais, tai drąsiai galite kreiptis pas jį. Užrašom 2026 eilė. Tai tuom šiandien turbūt mūsų podcastas ir baigtas. Su jumis buvo Marienas ir Montienas ir Kestutis.